Darius Songaila, Tomas Lukša ir Vilas Čeri. Komanda paliko du amerikiečiai. Čia labai gražiai Nevėžio ataka ir su Panevėžio lietkabeliu. Čia Markas Monrotis tas praleidžiamas po krepšiu. Vaidotas Lukšas bandė prasižengti, jam nepavyks per Vilas Čeri. Štai taip. Vengė varžovo pražangos, Tomas Lukša, laisvas 3 taškai. Ir dabar tas bus būna tikrai pajunta didelius skausmus ir jų tęsti nebegali. Bet nuo Kertačiam į baudos aikštelę Markusas Monro. Gailas užtvarai iš vidutinio nuotolio. Dar vienas taiklus Vilo Čeri vedimas įsisagina. Jis jau galvoja, kad kartinas turi plakį, bet ten prisistato Markusas Monro. Vytenis Lipkevičius tik beveik įtikimo kėdainiškiai. Dabar greitas išpolis Bilardas gauna bloką nuo Roberto Jeftorio. Atkovotas kamuolys Lipkevičius nebuvo atskirtas atakai naujas laikas, kadangi Dimša perimtas kamuolys įsibėgėja ir Čia auga žalgiriečių pranašumas, o Monro šiandien jau antrą kartą. Markas Monro, kad būtų pažymėsis už Kariniausko, vis tiek sugebai šokti aukščiau ir pasimti atsokį kamuolį. Žaliauskas. Ir štai taip gražiai apgauna varžovus Vaidas Kariniauskas. Puikus klaidinantis judesys. Čia metas Kuprianovas, aišku, patirties stoka, labai nesunkiai iš jo perima kamuolį žalgiriečiai. Tomas Dimša. Jeftokas. Jo atrytas įsmetimas. Aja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 j
Deivisas. Pakabino kamuolį jam Markusas Mauro paploja. Čia net ir Žalgirio fanai Kėdainių komandos legionierių duetui. Garbės tokas.